Vai žydi, žydi per visą dieną, šviesi saulužė, dangaus sūnužė, o už saulužę kas dar šviesesnis? Matulės veidas, matulės veidas. Vai šviečia, šviečia, žalioji palaukiai, švelnios gėlelės, pienės baltapūkės, o kas už pienės pūkas švelnesnis? Motulės rankos, motulės rankos. Vai spindi, spindi per visą naktį padangių žvaigždės, sidabro gėlės. O kas spindi labiau nei žvaigždės? Motulės akys, motulės akys. Kas švelnumą, kas paguoda, man kiekvieną dieną duoda. Kas man atneša jaukumą per žiemos sidabro dūmą? Tyliai žingsnį žengdama, meiliai žodį tardama, ir švelnumą, ir jaukumą viską atneša mama. Kas išmokė pirmą žodį, pirmą raidę kas parodė, kas lyg skrynę man atvožė, tėviškėlis mielą grožį.